Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radio klausytojai, tikiuosi naujosius metus atšventėte gerai. Aš nežinau, man atrodo, tų švenčių šiemet jau buvo labai daug. Dabar kaip čia įeiti į ritmą bus labai visiems sudėtinga, bet jeigu į ritmą įeidinėjate, kaip ir mes, tai sveikinu 2019 metais ir šiandien turim paruošę ištisą tiesiog šeimyninę laidą šeimos žiburėlį jums apie ekonomiką, nes šiandien turiu su savim keturis kolegas, su kuriais ir aptarsime iš tikrųjų kokius gerus sprendimus valdžia priėmė 2018 ir ko būtų galima tikėtis. Tai šiandien turime Vytautą Mitalą, sveiki Vytautai. Sveiki. Gintarė Dažanauskinė, sveiki Gintarė. Labas. Jeva Leškaitė, sveiki Jeva. Labas rytas. Martina Tininis, sveikas Martinai. Sveikas gyvas. Ir aišku, aš Žilinas Šilėnas. Tai ponai, visi, kaip sakant, mes institute analizuojam tą, ką valdžia padarė, tai gimant 18 metais. Vat, Jeva, tu vis tiek pas mus mokesčių analitikėsi. Kokias, sakytum, svarbiausias 18 metų dalykas mokesčiuose įvyko? Tai turbūt naujus metus norėtis pradėti nuo tokių pozityvių dalykų. Ir iš gerai, tikrųjų, pradėkime valdžia... nuo pozityvių. Tai valdžia iš tikrųjų dar ne tik blogus dalykus, ko ir norėtis pasidžiaugti, tai iš tokių gerų sprendimų 2018 metų aš paminėčiau dvi tokias sudėtinės mokesčių reformos dalis, tai yra sodros įmokų sujungimas ir sodros lubos. Sodros įmokų sujungimas iš tikrųjų yra labai svarbus, nors daugelis mūsų galbūt to net nepajusime, nes atlyginimas į rankas 2019 metais didžiai daliai gyventojų arba nesikeis, arba netgi šiek tiek padidės dėl padidinto MPD, pavyzdžiui. Tačiau sodros įmokų sujungimas, kai sodros darbdavio įmokos vadinamosios bus iš tik perkeltos į darbuotojo pusę, ar ne, taip formaliai, techniškai, ir jos taps taip, kaip yra iš tikrųjų darbuotojo įmokų dalimi, jos labai padidina pačios socialinio draudimo sistemos skaidrumą ir aiškumą. Žmonėm pagaliau taps aišku, kad jie iš tikrųjų yra patys tų sodros įmokų mokėtai. Kalbant apie... Tai čia, žodžiu, sistema tiesiog toks tokia aiškesnė. Aiškesnė, teisingesnė, truputėlį tvarkingesnė turbūt. Ir atlyginimai jiems paauks trečdaliu ant popieriaus, ar ne? Taip. Kalbant apie sodros lubas, tai jos išties labai didelės dabar bus ir didžioji šalies gyventojų dalis nepajus jų efekto, tačiau jos per kelis metus bus sumažintos ir vis daugiau žmonių mokės tas mažesnės socialinio draudimo įmokas. Tai kiek maždaug reikia uždirbti, kad pasiektum tas lubas? Tai dabar reikia apie 10 vidutinių darbų užmokesčių uždirbti, kad jau jums galiotų taip socialinio draudimo įmokų lubas. Tai išties jos tikrai dabar yra labai aukštas, bet esmė yra, kad tai yra pirmas žingsnis link tokios teisingesnės mokesčių sistemos, kur žmonių sumokėtos įmokos vis labiau atitiks jų gaunamas išmokas, ar ne, ar tai pensijų išmokas, ar tai ligos motinystės išmokas ir panašiai. Čia tik vieną gal dalyką, paaiškinkim klausytojams, bet čia nėra taip, kad jeigu pasieki sodros lubas, tai apskritai sodros nebereikia mokėti, nebereikia mokėti iki tam sumos. Taip, jūs mokate sodros įmokas iki tos sumos, iki kurios siekia sodros lubas, nuo viršienčios sumos, nuo didesnio atlyginimo kaip 10 darbų užmokesčių, jūs sodros įmokų nebemokate. Ok, tai čia, žodžiu, du geri dalykai, ne? Taip. Gerai, Vytautai, jeigu tau reikėtų pasakyti bent vieną gerą dalyką, yra iš biudžeto išlaidų, kas nors, arba iš, na, nežinau, sričių, kurias mes finansuojam mokesčių mokėtojų pinigais, kas nors gero įvykė? Iš socialinės politikos arba išmokų srities, na, labai sunku pasakyti, kas taip gero įvyko. Įvyko didžiausias dalykas pernai metais, tai pensijų reforma patvirtinta, kuri vertinama, na, nevienareikšmiškai. Viena vertus, aš suprantu, kodėl pensijų reforma inicijavo, nes iš tikrųjų nemažai žmonių nekaupia pensijai arba kaupia, nu, labai mažai. Ir Lietuvos rezultatai rodė, kad, na, kaupimas šiaip jau apsimoka vidutiniam žmogui per tuos metus, nuo 2004, kada prasidėjo pensijų reforma, vidutinė pensijų kaupimo fondų graža, jinai buvo didesnė už metinę infliaciją, tai reiškia kaupti apsimoka, bet daugybė žmonių nekaupė. Tai nusprendė daryti reformą pensijų, bet iš tikrųjų ją padarė, nu, labai didelę, pakeitė visą principą, kaip pensijos bus kaupiamos. Ir pakeitė 11 kartą pensijų kaupimo formulę. 11. 11 yra 11 pensijų kaupimo formulę nuo 2004 metų. Tai čia blogiau negu Italijos vyriausybės. Tai čia yra labai, labai dažnas pakeitimas, kas vyksta Lietuvoje su pensijų sistema. Ir iš tikrųjų, nu, tai neprideda stabilumo. Tai dabar kaip tik vat, nuo šių metų tie nekaupusieji bus automatiškai įtraukiami į pensijų kaupimą. Kartu keisis ir ta pensijų kaupimo formulė, kuri anksčiau buvo
vienokie, dabar vėl bus kitokie ir tai bus skatinami žmonės papildomai kaupti pensijai. Bet kartu su tuo, man atrodo, įgyvendinta ir visokių neigiamų dalykų. Apie neigiamus mes prieisim Gintarė. Tu pas mus prižiūri konkurenciją, valdiškas įmonės ir va, tokius visus reikalus. Įvyko kas nors gero šitoj srityje? Na, nežinau, ar jau įvyko, bet čia gal pradėt norėčiau nuo metų pabaigoj labai dažnai linksniuoto kovos su kainomis dalyko. Ir metų pabaigoj pasipylė labai daug įstatymų pakeitimų projektų, kuriuos teikia visi, kas netingėjo. Ir ko gero, taip sudėjus visus į krūvą, tai šiek tiek jie man primena tokį suneštinį balių. Aha, yra kas nors gero tave suneštinį? Gero yra. Aha. Vyšnių ant torto yra ir jos tikrai neblogos. Tai va, viena ir pagrindinė vyšnė, ko gero, kurios ir labai jau seniai jau kaip ir laukiau ir kurią labai džiugiuosi, tai yra prezidentūros pateiktas projektas, teisėkūros pagrindų įstatymo pakeitimo projektas, kuriuo siūloma nustatyti visiems, kas kūrė tuos projektus, pareigą, kad teikdami tam tikrais atvejais pasiūlymus atliktų ir poveikio konkurencijai įvertinimą. Tai va, tai šito dalyko tikrai labai reikėjo, nes šita valdžia, kaip žinia, yra labai produktyvi įstatymų projektais ir kartais jie taip atrodo kepami labai dažnai greitai ir neapgalvotai, arba ne iki galo išdiskutuotai ir apgalvotai. Tai manau, kad šitas dėmesio atkreipimas į tai, kad pagalvoti, kaip tas sprendimas atsilieps konkurencijai, kokį padarys poveikį, tai yra labai reikalingas ir labai susijęs net su šitu klausimu, nes su būtent kainų klausimu, nes būtent kainos, pagrindė ir priklauso jų dydis nuo to, kokia yra konkurencija. Jeigu jinai didesnė, kainos mažesnės, jeigu jinai lėtesnė, tai kainos ko gero nebus. Tik tais pasitiksim, nes čia kaip tik prieš tai studijai poro politikų buvo, kurie kepavo tokius įstatymo projektus, tai nuo šiol, tarkim, jeigu sakys, nežinau, reikia uždrausti prekybos centrus iš M raidės, tai turėsi dar be kita ko įrodyti, kad tai padės konkurencijai ar nepakenks konkurencijai? Reikės įvertinti, kokią įtaką tas sprendimas padarys konkurencijai. Ar jisai ją padidins, ar jisai ją pagražins, pagerins, poveikis konkurencijai. Tai vat šitas dalykas tikrai reikalingas ir tikrai reikia leidžiant įstatymus galvoti, kaip kiekvienas sprendimas, kiekvienas sakinys įstatyme, kaip jisai atsilieps konkurencijai. Ir tai labai netgi, ko gero, to ir pakaktų iš to viso pakekto. Na, aišku, galim turbūt pajokauti, kad jeigu jau dabar reikia šiaip poveikio vertinimo įstatymų atlikti, jeigu jį darytų tinkamą. Ir atgal. Ko gero, reiktų ir atgal atlikti ir priimtiems dalykams. Jo, čia iš tikrųjų geras pakeitimas, aš tik bijau, ar tai vėlgi netaps formalumu. Nu, pavyzdžiui, ateis Seimo narys sakys, parduoti vieną užsienio banką, arba, nežinau, nacionalizuoti vieną užsienio banką, arba uždaryti vieną užsienio banką, poveikis konkurencijai nebus jokio, arba teigiamas. Na, tokia tikimė visada yra. Visada yra, bet, projekte, iškinamosiuose raštuose kalbama, kad bus parengta metodika, kad bus kažkaip tai daroma jau profesionaliau, kad kitame projekte numatyta pareiga konkurencijos tarybai stebėti, kaip projektų rengėjai atsižvelgia į jų pastabas ir tai žodžiu, tas procesas bus kažkiek tai bent jau stebiamas, kontroliuojamas ir į tai bus atkreipiama dėmesio. Ir tai yra neblogai ir galbūt net kai kuriais atvejais tai to ir užteks. Žiūrėjau, siūlyti prastus įstatymų projektus politikams bus sunkiau. Tikėkimės. Gerai, Martynai, tu pas mus regionus prižiūri ir daugybę kitų dalykų. Vyko kas nors gero šitoj srity? Na, vienareikšmiškai pasakyti sunku, yra ir gerų, ir blogų dalykų įvykę. Tai kokį nors gerą? Gerą? Nu, galima pasidžiaugti tuo, kad investicijų vienam gyventojui bendrai Lietuvoje daugėja. Aha, o kas tas yra investicijų vienam gyventojui? Ką tai, dėl ko čia reikėtų? Dėl ko čia gerai? Nu, reikėtų pasidžiaugti, kad tai vadinasi,
čia kalbu apie tiesioginės užsienio investicijas, tai daugėja įmonių, kurios yra užsienio kilmės, jos atvyksta į Lietuvą, vykdo čia veiklą, kuria įvairias darbo vietas. Ir vienas iš tų šalutinių efektų, kurį mes ir matom, kitą teigiamą šalutinį efektą, tai pavyzdžiui, didėja darbo užmokestis Lietuvoje irgi. Tai būtent mes matome, kad tose savivaldybėse, kur daugiau tiesioginių užsienio investicijų vienam gyventojui tenka, tai yra daugiau įmonių, kurios būtent yra iš užsienio investavusios į Lietuvą. Tose regionuose yra aukštesni darbo užmokesčiai. Bet ar nori pasakyti, kad užsienio įmonės atlyginimus kelia, ar čia tiesiog tas tiesioginės užsienio investicijos yra šiaip koks nors ekonominio aktyvumo indikatorius? Čia yra ekonominio aktyvumo indikatorius, taip. Gerai, nu tai gerai, vat, įvyko, reiškia, turim keturis gerus dalykus, apie gerus dalykus visada šnekėti įdomu, bet dar įdomiau šnekėti apie prastus dalykus, arba dalykai, kurie įvyko, kurių neturėjo įvykti, tai jie, va, kas sakytum, jeigu sakyčiau, kas negero įvyko mokesčiuose per 18-us? Tai mokesčiuose įvyko keletas net dalykų, tai yra akcizo didinimas, bet labiau turbūt norėtųsi kalbėti apie tokius sisteminius pokyčius, ar ne, kurie tą mokesčių sistemą 18 metais nuvedė, tai ant blogų bėgių galima taip turbūt pasakyti. Tai pirmas dalykas, kurį aš labiausiai norėčiau paminėti, turbūt būtų tai priimti progresiniai gyventojų pajamų mokesčiai. Tai priimtas 27% tarifas ir tas progresinis gyventojų pajamų mokestis, jis buvo priimtas truputėlį tokiam chaose. Jisai tapo tokios mokesčių sistemos sumaišymo pasekmė. Buvo dalis prie gyventojų pajamų mokesčio buvo prijungta dalis pensijų įmokų ir dėl to jisai po sodros įmokų sujungimo buvo padintas iki 20%. Ir tada, kaip triušis iš skrybelės, buvo ištrauktas tas progresinis gyventojų pajamų mokesčio tarifas. O kiek čia reikės uždirbti, kad progresinį mokėtum? Tai apie 5000 eurų. Tai virš, žodžiu, virš 5000 eurų mokėsi 27, ar ne? Gerai. Tai yra blogai. Blogai. Tai ką norėčiau čia pasakyti, kad tie, kas dabar yra ramos ir galvoja, kad tie progresiniai mokesčiai jų neliečia, iš tikrųjų neturėtų taip labai džiaugtis, todėl kad labai panašias nuotaikas dalis gyventojų demonstravo, kai buvo įvedamas tas prabangaus nekilnojamo turto mokestis. Mm-hmm. Atrodė visiems, kad na, jį čia mokės tik tokia saujelė milijonierių šalies. Kas įvyko, tai ta kartelė kasmet buvo leidžiama vis žemiau ir žemiau, o pačių žmonių pajamo, tas turto vertė irgi padidėjo. Ir verslo žinias yra paskaičiavę, kad jeigu būsto kainos augtų maždaug 5% per metus, ar ne, tai šiuo metu 135 tūkstančius eurų kainuojantis ar tiek vertas būstas, po 10 metų jis jau perkoptų tą 220 tūkstančių eurų kartelę ir tokiam augimui išlaikius apie 20 metų maždaug 30 tūkstančių asmenų taptų to prabangaus nekilnojamo turto mokesčių mokėtais. Tai jau yra kalbam ne apie saujelį, o apie pakankamai didelę šalies gyventojų dalį. Tai labai panašiai gali vykti su tuo progresiniu gyventojų pajamų mokesčiu, ar ne? Mhm. Jo kartelė gali leistis vis žemiau ir žemiau, o vis daugiau ir daugiau žmonių gali uždirbti, na, ekonomikai augant daugiau, ar ne, ir vis daugiau jų pajamų, vis didesnė dalis būtų apmokestinama tuo tarifu. Mes taip pat matom, ar ne, ir tai, kad po truputėlį, nors buvo žadėta, kad čia tik darbo santykiams, bet tas progresinis gyventojų pajamų mokestis, jisai jau siūloma ir apmokestinama vis platesnės pajamų rūšis, tai ir tantiemos, ir kitos pajamos. Ir labai turbūt liūdna dėl to, kad, na, ta diskusija tokia išsami, kodėlgi reikia mums to progresinio tarifo, jinai kaip ir nelabai įvyko. Buvo toksai pagrindinis argumentas naudojamas, kuris ir labai dažnai naudojamas, kalbant apie progresinio gyventojų pajamų mokesčio įvedimą. Tai sakoma, kad jis sumažins nelygybę. Bet Lietuvoje mes neturėjom tokios labai išsamios analizės, ar ne, kaip tai paveiks nelygybę mūsų šalyje. Tiesiog buvo taip prezimuojama, kaip už faktą priimta. Ir štai birželio mėnesį pristatytas Pasaulio banko tyrimas, jis rodo, kad na, ne visuomet tas progresinio tarifo buvimas šalyje, jisai yra labai susijęs su nelygybės mažinimu. Pavyzdžiui, airiai ir portugalai, nors jie perskirsto pakankamai nedaug per gyventojų pajamų mokestį apie 11% nuo BVP, 2015 metais perskirstė, ir tai yra mažiau negu tokios šalys, Austrija ar ne kokia nors Italija ar Suomija, jų gyventojų pajamų mokesčių sistemos tas nelygybės mažinimas buvo net efektyvesnis negu tose kitose šalyse. Tai reiškia, kad nėra tokio automatinio ryšio tarp to progresinio tarifo, būtent ar ne, ir tos nelygybės mažinimo. Tai teisingai suprantu, kad sakai, žmonės būkite atsargus,
ilgainiui šitas mokestis didesnis pasieks ir jūs, o nelygybė dar neaišku, kur sumažės. Taip, žinoma, ir gali būti taip, kad na, žmonės labai netgi palaiko, galvoja, kad iš tikrųjų čia na, daugiau uždirbantie ir turėtų mokėti didesnius tos mokesčius, nors ir taip tai yra, ar ne, dabar daugiau uždirbantis irgi sumoka daugiau mokesčių už mažiau uždirbantį. Bet labai dažnai tas progresinis mokesčių tarifas būtent yra priimamas na, kaip tokia pavydo mokestis ar ne tokia bauda labiau daugiau uždirbantiems, labiau pasiturintiems, bet esmė yra tame, kad labai dažnai patys gali nepajust, kaip tampam to sistemos aukomis. Aš pamenu, visada smagiausias klausimas yra apklausose, žmonės sako, ar pritartumėte progresinių mokesčių įvedimui ir ten būna šiaip daug kas pritart. Taip. Esame, mes tuomet paklausėm, ar norėtumėt mokėti patys tą progresinį tarifą, tada staiga visi jau nebenori. Čia spėjau, kad visi galvo, kad mokės kažkas kitas. Žinoma, ir žmonės net nelabai supranta, kas yra tas progresinis mokestis, ten būna klausimas, ar jūs pritarėte mokesčių įvedimui, apie 80% netgi atsako labai dažnai, kad taip pritartų, bet kai pabandom aiškintis, ką jie laiko progresinių mokesčių, dažnai jie laiko tą proporcinį tarifą, iš tikrųjų jie sako, kad daugiau uždirbantis turi mokėti daugiau, bet ir dabar taip yra. Mhm. Jeigu jų paklausė, ar turėtų mokėti ženkliai daugiau, ne, jie tuomet irgi net nepritarė tą mokesčių įvedimui. Žodžiu, tai perspėjimas yra, kad nesidžiau kito mokesčiais, nes toj pats mokėsi. Taip, ir turbūt labai panašiai yra su kitais mokesčiais, su automobilių mokesčių, to prabangaus nekilnojamo turto mokesčių. Ar įves automobilių mokestį, kaip manai? Tai kalbant apie automobilių mokestį, yra įdomi šiaip valdžios pozicija pakankamai, nes viena vertus valdžia kaip ir svarsto tą automobilių mokesčių įvedimą, kita vertus jinai siūlo lengvatas ekologiškiams automobiliams. Mhm. Tai man šiek tiek kas neramina, tai toks ciniškas valdžios požiūris, kad na, žmonės, įsivaizdavimas, kad žmonės važinėja taršiais senais automobiliais dėl to, kad jie tokie nori taip važinėti. Iš tikrųjų didžioji dalis žmonių važinėja senais ir taršiais automobiliais paprasčiausiai dėl to, kad jie neturi pinigų įsigyti naujesniam, mažiau taršiam automobiliui. Tai kaip gali galvoti valdžia, ar ne, kad dar labiau apmokestindama tokį vairuotoją, jinai jį persodins į Tesla ar kokį kitą ekologišką automobilį, man šitą valdžios logika yra iš esmės nelabai suprantama. Tai klausimas yra daug diskusijų įves ar neįves, bet matom, kad na, to nuoseklumo irgi nėra. Viena vertus pasiturintiems, norintiems pirkti ekologišką siūlomos paskatos, kita vertus teršėjams ar ne, ar važinėjantiems senais automobiliais siūlomos kaip ir na, papildomos tokios nuobaudos mokesčių pavidalų. Tai čia mokesčiai buvo išlaidas į to, tai kas nors, kas blogo nutiko? Ne tik apie išlaidas, bet ir nu, apie pensijas. Aha. Tai irgi yra išlaidos ir nuo šių metų jos taps ir valstybės biudžeto išlaidomis. Tai tam tikra pensijų dalis apie 1,7 milijardo eurų yra perkeliama iš sodros biudžeto į valstybės biudžetą. Tai reiškia, iš valstybės biudžeto, ne iš sodros jos bus mokamos. Ir mano galva, tai pakeitimas, kuris atvers na, labai daug visokių grėsmių ateityje, tą bazinę dalį neproporcingai didinti, neatsižvelgiant į biudžeto galimybes. Ir tas jau šiek tiek matosi šiemet, kada pats sodros biudžetas, nors ir yra na, ekonominio augimo metai, jisai yra vos teigiamas. Per 10 mėnesių 2018 buvo surinkta vos 4 milijonais eurų daugiau negu išmokėta. Tai reiškia, na, lapkritis ir gruodis tikėtina pagerint šiek tiek statistiką, bet kokiu atveju prisiminus paskutinę ekonominę krizę 2008-2009 metų, mes matome, kad sodra galėjo pasiekti 800 milijonų eurų metinį deficitą ir užteko vos 5 metų, kad būtų prisukta ta 4 milijardų eurų sodros skola. Tai iš tikrųjų įvairios išmokos yra pakankamai na, padidintos, ir 17 metais, pavyzdžiui, nedarbo išmokos ar ligos išmokos šiek tiek anksčiau atstatytos į vadinamą prieškrizinį lygį, bet tai iš esmės sudaro tokią situaciją, kad net ir ekonominio augimo metais sodra turi labai nedidelį pliusą, baziniai pensijų daliai persikelus į valstybės biudžetą, gal situacija plika akim sodros biudžete atrodys na, iš pirmo žvilgsnio ir geresnė šiek tiek, bet iš tikrųjų viešųjų išlaidų prasme, tai na, tikėtina, kad kainuos vis daugiau ir daugiau tos socialinės išmokos ir visuomeniai senstant artimiausius metus, tai pareikalaus didelių išlaidų ir tikėtina,
kad jeigu nebus imamasi sisteminių reformų, tai gali nepadėti spręsti tokių socialinių problemų, kaip pavyzdžiui registruotas nedarbas, kuris 2018 metais taip pat išaugo, lyginant su 2017 metais, man atrodo, dėl to, iš dalies dėl to, kad pati valstybės politika paskatino registruotą nedarbą išaugti, padidintos išmokos ar sodros grindys. Tai tas, žodžiu, ar aš teisingai suprantu, kad perkelima sodros pensijos dalies į biudžetą, tai čia yra grėsmė, kad maždaug dabar tiesiog daugiau ir bus pareikalavimų iš biudžeto. Aš manau, kad taip, nes anksčiau, visą laiką buvo siekis turėti sodrą kaip, tam tikrą subalansuotą instituciją. To siekio buvo skirtingai laikomasi, bet iš esmės, buvo tikslas, kad tenai įmokos atitiktų išmokas, ar ne, ir sodra neturėtų, neveiktų į skolą. Bet dabar šito tikslo, iš esmės, man atrodo, yra atsisakoma, ar ne, pensijos bus mokamos iš valstybės biudžeto, labai didelė dalis pensijų bus mokama iš valstybės biudžeto, ir tai gali būti, pavojinga tiesiog biudžeto išlaidų požiūriu. O kitą dalyką gal, kaip grėsmę pasakyčiau, ar kaip tokį blogesnį galbūt dalyką, tai, tos pensijų reformos sukelti abejotini kiti sprendimai, kurie yra įgyvendinami, kurie bus įgyvendinami šiemet. Tai yra iš 2000 metais, kada Lietuva pradėjo svarstyti apie pensijų reformą, jinai buvo išsikėlusi tikslą pakeisti einamaisiais mokėjimais grįstą sistemą į kaupimų grįstą sistemą. Kitaip tariant, kad pakeisti tą pensijų sistemą, kur dabartiniai dirbantieji finansuoja dabartinius pensininkus, į tai, kad kiekvienas labiau kauptų savo sąskaitose ir atsidėtų pensijai. Tai dabar šito tikslo, man atrodo, jisai bus sunkiau pasiekiamas, nes nebelieka tos sodros įmokų dalies, kuri pervedama į privačias asmenų sąskaitas. Reikėjo ilgesnį laiką daryti, Gintarė, greitai, kas blogo konkurencijai vyko? Konkurencija, tai gal dabar reikia paliesti valstybės ir savivaldybės valdomas įmonės? Da, labai greitai palies, nes turim tik porą minučių. Gerai, tai žodžiu, buvo labai ilga kova dėl vietos savivaldos įstatymo, kuris buvo labai neblogas padarytas, bet labai nepatiko savivaldybėms ir, žodžiu, visa kova vyko dėl to, dėl ribos nubrėžimo, kada savivaldybės gali užsiimti ūkinę veiklą ir steigti savo įmonės. Tai buvo labai aiškos taisyklės nustatytos, kad savivaldybės gali užsiimti ūkinę veiklą tik tai tada, kai ta veikla yra būtina ir kai niekas kitas tos veiklos negali vykdyti rinkoje, tai jokie privatūs ūkio subjektai. Tai, bet savivaldybės ko gero labai norėjo verslauti, todėl į įstatymą vis tik įdėjo išimčių ir landų ir savo pasiliko ir, pavyzdžiui, tokia veikla kaip maitinimo paslaugų teikimas, mokymo, ugdymo ar globos ar sveikatos įstaigose yra visiškai legali savivaldybės funkcija dabar, savivaldybės valdomos įmonės. Tai čia toks vat. Tai žodžiu, ar galėtum sakyti, kad jeigu esi savivaldybė, tai verslauti tapo lengviau? Arba taip, jeigu esi tam mažas tikrose srityse tapo lengviau, dėja, bet neaišku, kuo pagrįsta ar... Žodžiu, smulkus verslas galėtų šiek tiek sunerimti, kad galbūt jų vietą ateis savivaldybės verslas. Taip, jie kaip sakytų, jų teisė į ūkinę laisvę buvo apgimta lygiai pusę metų kokių. Ir Martinai, 15 sekundžių, tai regionai Lietuvoje gerėja situacijose ar prastėja? Kiekvienas regionas elgiasi skirtingai, yra 60 savivaldybių ir vienose yra problemos, pavyzdžiui, aukštas nedarbas, pavyzdžiui, Zarasai, Ignalinos rajonas, o kitose savivaldybėse kaip tik nedarbo lygis mažas, Elektrėnų savivaldybė. Tai kiek yra Lietuvų? 2, 8 ar 16? 60. 60 Lietuvų. Čia vos ne kaip 100 Lietuvų. Tai va, tokie vat mūsų buvo šitie 18 metai. Tikiuosi, kad 19 bus kaip geresnė. Šią laiką to tikiuosi. Pasakyčiau, žinių radijo klausytojus raginu pasilikti su žinių radiju, nes greit bus stebime valdžią, bet čia savaitė stebime valdžią nebus, nes visi atostogavo, niekas nieko nepriregistravo. Tai kad apie stebime valdžią pašnekėsim jau kitą savaitę, bet mūsų laida išlieka ir pasimatysim kitą trečiadienį 10 valandą. Iki. Šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas.